sveikinamės iš Švyturio arenos, kur netrukus dvikova pradės. Klaipėdos Neptūnas ir Panevėžio Lietkabelis, ir tai bus pirmosios mažojo finalo rungtynės. Mačiuose komandos metė ne mažiau nei po 76 taškus į varžovų krepšį. Tai reiškia, kad komandos žaidžia atvirai, žaidžia rezultatyviai. O čia žiūrėkime, kaip keičiasi Neptūno puolimo planas, kai Galdiko aikštėje nėra. Seibutis pats susikuria progą atakai. 100 baudų metimų ryba. Peineris dar ir 150 ryba yra peržengęs. Visi kiti mažiau nei 100 metę. Jerry Johnsoną, nestandartinis metimas. Šiek tiek yra susikausti, niekaip negali pramušti, niekaip negali ras savojo žaidimo. Klaipėdiečiai, Peineris iš pokrepčio su Kisieliaus pražanga. Zonos ir dar kartą nepataiko Laimonas Kisielius. Daug laisvų metimų klaipėdiečiai prametė žaisdami prieš Vilniaus Lietuvos rytą. Tikimas su Lietuvos rytu būtent tada baudomis leido klaipėdiečiai. Opa, išvaržau žaliau, pramušo Klaipėdos Neptūnas. Rekordas būtų 2 iš 25. Pikenrolas, pagaliau Galdikas su kamuoliu, Skučas. Žygimantas Skučas pučia varžovo metimą. Kamuolį. Jesaitis, dar viena greita ataka. Dominikas Mavra veržiasi arčiau krepšio, pelno 2 taškus. Tavo išties pusėje. Kačinas pagrindinė vidurio polėjo pozicijoje. Luko aukštikalnio 3 taškis, penktasis jo pelnytas. Tokius skirtumus dabar vėl iš arti pasitikrinai varžovai ir tai baigėsi perimtų kamuolių. Laimonas Kisielius suranda Edgarą Želionį, Želionis kala tą kamuolį į krepšį. 44-29 Panevėžio Lietkabelio ekipa turi labai solidžią persvarą. Žaidimo metė tik 2 kartus ir 3 kartus prarado kamuolį, kai bandė komandos draugai jo ieškoti baudos aikštelėje. Namo išties pranašumą ir gali pabėgti 0, iki to aišku reikia dar išgyvent. Mavra pataiko teikliai. Žygimantas Skučas šiandien kol kas irgi liekantis be taškų. Mavra atsikrato kamuoliu. Kšištofo metimą blokuoja Jucikas, perima kamuolį. Labai ilgas rankas turi Matas Jucikas ir dabar tai išnaudoja. Kitoje aikštelės pusėje Jucikas kala kamuolį į krepšį. Buvo bandymas sužaist klasiškai. Panevėžiečių per brolį ant uselio. Bredonas Vilsas iki galo. Atako stadijoje vėl Vilsas. Reikia trumpinti dabar atakos fazę. Tai yra faktas, esant trumpai, menkiausiai. Kšištofas su kamuoliu. Beveik visą antrą rungtynių dalį klaipėdiečiai žaidžia be Simo Galdiko. O Lietkabelis renka taškus. Nepavyksta galiausiai sėkmingai atakos užbaigti vienam iš brolių. Čia nepavyksta to padaryti ir Laurynui Bieliauskui bei Matu Jucikui. Brendonas Filsas, jam įkrenta kamuolys į rankas. Brendono Filso 2 taškais. Brendonas Filsas, Klaipėdos Neptūnas, pabandys pelnyti šiek tiek paguodos taškų. 3 Lauryno Bieliausko taškai. Bronzinėje serijoje 1-0. Panevėžio Lietkabelis priekyje ir antradienį jau žaisintis antrasis rungtynės namuose.